Sveiki, čia Startas, laida apie naujus, inovatyvius ir pažangius verslus. Praėjusią savaitę išklausėme dvi naujas verslo idėjas. Šiandien laukia dar trys. Eime, susipažinkime su naujom idėjom. Inovatyvių verslo idėjų išbandymas tęsiasi. Aš sėdžiu prieš būsimus turtingus žmonės. Vieni dalyviai skaičiuoja milijonus, kiti turės ieškoti naujų sprendimų. Realiai šakmečių idėja. Verslo idėjas vertina trys laidos Startas mentoriai. Biotechnologijų įmonės Biotech Pharma vadovas, habilituotas gamtos mokslų daktaras, akademikas profesorius Vladas Algirdas Bumelis, Šiaurės miestelio technologijų parko vadovas Gediminas Pauliukevičius ir investicinio fondo Verslo angelai pirmas partneris Algimantas Varekojus, kuris pasiruošęs į gerą idėją investuoti iki 400 tūkstančių eurų. Įrodyti savo išradimo vertę mentoriams bandys ATO ID įkūrėjai. Jų produktas – ypatingai jautrus lazeriais apdirbti jutikliai, kurie, kaip tikisi išradėjai, sukels revoliuciją įvairiose pramonės rytise. Verslininkai sako, kad pagal šviesos atspindį jie gali atpažinti bet kokią medžiagą. Ar ši idėja patiks investuotojams? Jaučiuosi rami, kaip kolega, nežinau. Aš bandysiu užsikrėsti to pačiu ramumu ir tiesiog bandysim taip taikliai ir taupant žodžius išaiškinti, ką mes darome, nes mūsų galbūt idėja ir verslo principas yra grinai mokslinis, tai vat mokslą visą laik sunku išaiškinti. Mums reikia daug užsigrūdinimo, kad galėtumėm pritraukti investicijas realiai, nes jau ateina tinkamas metas tam daryti. Mūsų verslo modelis yra pagrįstas to, kad mes gaminame šios jutiklius. Jie yra vienkartiniai, tai yra vieną kartą uždėjus medžiagą, pamatavus jo spektrą, į šitą jutiklį reikia išmesti. Sensorius tai yra stikliukas, kurio paviršius yra apdirbtas lazeriu, femtosekundiniu lazeriu. Stikliukas visas didelis, ant mažiukas? Galbūt vienas stikliukas. Stikliukas tik... Čia kiekvienam po vieną, ne? Taip, ir jis yra po to padengtas auksu. Jau ta struktūra, kur yra centre, ten yra nanostruktūra, prie kurios prikimba analizuojamos medžiagos. Ir viskas padeda auksu, kad sužadintų plazmoninius reiškinius. Reiškia, sužadinus lazeriu galima generuoti Ramono spektrą ir atpažinti iš to spektro, kas per medžiagą yra uždėta ant to sensoriaus. Galbūt aš taip jau sakau, kad man labai patinka, kadangi aš tos srities specialistas šioks toks, tai tikrai idėja yra gera. Tai sensorius vienkartinis yra. Dviejų tipų, turime auksinius ir sidabrinius. Tikrai reikia aukso sidabro, tai negalimės kokią geležiuką ar stikliuką. Čia ir yra esmė, kad turi būti taurusis metalas. Bet iš tikrųjų to metalo čia yra ten mikrogramai arba netgi... Savikainos tai neiškelia, kad tai yra taurusis metalas. Arba nėra svarbi. Taip, arba tai nėra svarbi. Brangiau kainuoja pats procesas. Ta auksinė daiktė galima na, ir reikėtų išlydyti krosnyje, tada čia neapsimokėtų jo, turbūt. Bet į šiukšlių dėžę mesti nereikia, turbūt? Vat metam į šiukšlių dėžę, iš tikrųjų. Ne, aš tai nemetu. Tai rinkit ir pridokit jiems, kurie surinkinėja tauriausiu metu. Ja, čia šiaip sluoksnelis aukso čia yra labai plonas, tai ten... Dideli dalykai susideda iš mažų. Taip. Taip. Didelės laboratorijos, kuris pirks mūsų sensorius šimtais tūkstančių vienetų, tai jos tikrai galės kilogramą aukso surinkti ilgai. Čia galvoju įdomu. Čia galvoju įdomu ir šiaip tai šiandien man labiausia patiko jie. Mes panašiai esame investavę, tai be jau kažkiek tai džiugina. Tai yra smagi idėja, bet reikia vėlgi suvokti, kad pinigai šiaip savo dėl smagumo nėra metami. Tai... Aš neklausom, aš noriu pagirti, kadangi pirmą viską daro teisingai. Tai labai perspektyvis rytis ir jie tikrai turi gerą perspektyvą judėti į priekį ir ar kompaniją išvystyti iki stambesnio darinio, arba kadangi tikrai turi jau pateikti tarptautinę paraišką patentui arba patentą licenzijuoti. Aš sėdžiu prieš būsimus turtingus žmonės. Per 5 metus 5 milijonus eurų, tai grynoje pelno pasiekti. Aš todėl ir sakau, prieš mane sėdi du labai jauni ir labai turtingi žmonės, kadangi uždirbsit 5 milijonus gryno pelno. Tai čia tikrai įspūdinga yra. Idėja gera, organizacija puikiai. Ir jaučiasi, kad žmonės, kurie organizuoja tą startuolį, turi irgi jau patirties
galvoju, kad paprašysiu iš jūsų šitų jūsų čipsų ir pabandysiu su biokoru paskaityti, ar skaitysit ar ne. Be abejo, prašau. Klientų lietuvių turite? Ar jūs kalbėjote apie tarptautinį rinką? Ne, lietuvių klientų mes kol kas neturime. Kol kas pagrindiniai klientai yra užsienio mokslininkai. Taip, mes lietuviams visiems duodam nekomercinių būdų. Ta prasme, mes džiaugiamės turėdami partnerius Lietuvoje, tai mes, taip sakant, kuo daugiau įsivėliam. Tai kai didelės molekulės mokėsit, ateikit. Gerai. Algimantai, koks jums įspūdis, ar jau pasirengęs investuoti į šią idėją? Va čia pasakyti, čia tokia ir įmonė yra, kad jūs apšalės ir daugiau klausimų kyla. Tiesiog, aš net nesugebėčiau klausimų užduoti tai, ką jie man pasakoja. Tie visi kiek smaždžiai profesoriai gal žinomi yra, man tai kosmosas. Bet čia tokie sudėtingi. Bet šitoj vietoje būtent aš ir galiu pasakyti gal ir kitom įmonėm, va čia būtent tas momentas yra. Kai šiai dienai kažkokia suma pinigų paprasčiausia aš mešiu va bank. Nes matosi žmonės pasakoja tai, ką jie žino. Kaip sakant, yra kur nesuprantu, neinvestuoju, arba kur nesuprantu, investuoju. Tai va čia buvo ta vieta, kur aš nesuprantu, bet man atrodo, kad ten veža ir aš ten norėčiau investuoti tikriausiai. Kažkiek tai įmesti, bet be abejo, darant rimtas investicijas, mes kalbam apie pinigus, apie rimtus pinigus, tai yra šitas ir žmonių pinigai, europinės lėšos yra, mes be abejo, tada turim prasišpinėti viską. Čia aš suprantu, kad dabar jau policininkai nelaižys miltelių, taip kaip jau. Jo, nelaižys. Supratau, tai jau, o policininkai norės tokių serso. Galėjom, kaip tik yra kaifas politikos. Kaip pristatomos idėjos, kai jau čia pamokos gal kitiem yra, kad ne visi kalba ta kalba, kurie kalba idėjos autorius. Aš negi irgi, kaip šneku apie finansus, investicijas, labai stengiuosi parinkti žodžius, kad neišgazin žmonių. Nes jeigu kai kurie nežino, kas yra pelnas EBITDA, tai ką aš jau galiu kalbėti apie kažkokias diversifikacijas. Kai aš ateisiu su jumis su rimtais pinigais, aš klausiu, okei, tai aš matau čia 1,5 milijono eurų, aš matau, kad aš 5 milijonus eurų uždirbsiu. Be abejo. Teisingai supratau? Taip. Spaudžiu dešinę, važiuoju priekį. Taip. Palaukit, o dabar vat jūs ir pasigavote, taip? O kas jums liks? Ta prasme, čia aš, jūs pasakėt, aš uždirbsiu, bet aš galvoju, nu čia mes vis tiek kalbam apie visą kompaniją. Kalbam visą kompaniją, tai mano ir klausimas yra, kokia mano dalelė bus tuose 5 milijonuose eurose. Nes jeigu aš dabar man nupiešę, taip ir sakoma, tą didžiulį tikslą, bonusą, ir susėsim prie stalo ir pradėsim kalbėti, ir jūs man pasakysi, žinai, Algi, 5% akcijų tau. Palauk, kiek čia 5%? Pala, prie mano, aš nesakau, kad tai mažai, bet prie mano tų didelių lūkesčių 5 milijonų man siūlo kažkokius 5%. Jeigu man reikėtų įmesti vieną kitą tūkstantį arba kelias 10 000 eurų, aš surizikuočiau, kad jie kažką padarys ir aš kažkam parduosiu, bet suprant, kai tas yra šnekėjimas, kažkas investuos, kažkas nupirks, tai ką, yra kažkas kvailesnis rinkoje už mane. Tai va, nes tai, kai aš jau kalbėsiu apie rimtus pinigus, tai aš norėsiu tikrai turėti finansinį planą, kaip jie gaus tuos. Kai tai gausi patentą ir parduodi. Būtų lengviausias būdas, tai. Nu, aš kaip investuotojas galiu sakyti, yra kelios rytis. Aš manau, šiandien padirbės, šiandien jos galima brangiai parduoti. Ar šitą, kaip visi turtingieji, irgi darot garaže? Ne, ofise. Beveik tas pats. Iš tikrųjų, reikia paminėti. Ar turit kokį nors kokybės kontrolės sistemą? Kol kas dar neturime. Yra tai tokia kokybės kontrolė, vat, ar barška supakavus, ar ne barška. Jeigu tik tai vieną kartą ar du kartus nusiųsit kažkam ir nedirbs, tai tada sugadinsit visą idėją. Tai nors susikurkit nors nedidelę kokybės užtikrinimo sistemą prieš tai, kad kažkam tai va, tuos jau pakelius galite atiduoti. Jeigu to nebus, būtų. Naudingų patarimų išgirdot? Be abejo. Dar mes su jumis susitiksime. Ačiū labai už idėjas pristatymą. Ačiū. Mes. Kažkokių tais labai didelių pastabų negavome. Gavome tokias tiesiog patarimus, gairės, į ką labiau orientuotis, kokias klaidelės pataisyti. Kartais tokius žlunga idėjus vien, kad kažkam nusiunti, kažkas pasakė, kad tas neveikia, nu, ir tada kits nebetikė ir baisiai sunku ją vystyti. Tai čia irgi yra tų jaunų žmonių klaida, kad oi, jau greit padarėm, tai greit duodam, nu, greit uždirbsim 2000 eurų. Bet aš manau, plačiai žiūri, labai strategiškai plačiai žiūri. Bet jie labai geriam. Svarbiausia, kad teisingai kūrė kompaniją. Tai jie geriausiai prisistatė, jie buvo pasiruošę, jie padarė namų darbus, išnagrinėję. Ir aš manau, kiek klausimų mes be būtum uždavę, jie būtų į klausimą sakę, kai tuo metu kitos įmonės šiek tiek grybaudavo. Tai tikrai sunku paprastam žmogui, nesusidūrusiam su tuo išaiškinti paprastai žodžiais, kas čia vyksta, bet mes stengiamės ir galbūt principą suprato, jeigu ten tam tikrų kažkokių tais žodžių ir nesuprato prasmės, tiek jau tos, manau, jie nebuvo esmė. Netrukus laidoje. Turime viziją ir su automobiliais.
nes kai turėsi, tada ateikit. Ponas Pumelis davė idėją apie išmanųjį turizmą, vis galvoja, kaip tai pavadinti. O čia klinkt ir man atrodo superinis. Nu, nors ką, nors turės gerą pavadinimą. Susitikimai pas mentorius tęsiasi. Atėjo eilė savo verslo idėją patikrinti Vilniaus Gedimino technikos universiteto studentams. Jie konstruoja spyną užmaršiems žmonėms ir tikisi, kad galimybė internetu patikrinti ar užrakintos namų durys patrauks investuotojų dėmesį. Gal galit trumpai dar kartą pasakyti, ko jūsų idėja yra originali ir kuo jis skiriasi nuo konkurentų? Mes einame tą, kai namai yra pastatyti, jau būtų yra rengti, ir mes tiesiog norim dar papildomai įdėti kažkokį funkcionalumą. Nes dauguma yra tai, kad reikia su visom durim keisti, ar signalizaciją įsirengti, kur kainuoja mėnesinis mokestis. Tai mes šiek tiek kitokią rinką einame, negu kad... Paprastumas. Jo, į paprastumą ir žinoma, gal kainą. Tai jeigu apvoks būstą ir tu pamatysi, kad dega neužrakintos durys, tu ramiau jausias, ar turėt geriau signalizaciją? Ne, tai pamat, kad neužrakintus grįž žmogus užsirakinti. Tai yra prevencinis saugumas, taip, tai suteikia tiesiog. Pati idėja tai be abejo naudinga, kad tikrai pasitikrinti, ar durys užrakinai ar ne. Galbūt jį būtų dar žymiai įdomesnė, kaip mes diskutavom, kad jeigu pamatai, kad neužrakinai, tai galėtum ir užrakinti. Nereikėtų grįžti ar iš Klaipėdos, ar iš Londono ir užrakinti. Tai galbūt jį būtų labiau atraktyviai, bet šiaip tai manau, kad jiems nebus lengva konkuruoti, kadangi panašių gaminių yra ir panašių idėjų irgi yra. Grįžtant prie tų konkurentų, tai mes ir netaikom į jų rinką. Mes nenorim apriepti visko, mes nenorim statyti namo nuo pamatų. Mūsų yra tikslas, kad žmogus gyvenantis butelį, nuomojantis butą. Nesvarbu, tai nebūtų prabangos prekė, tai būtų tiesiog funkcija, kuri leistų tau jaustis dieną ramiai. Jauna šeima išleido vaiką į mokyklą, išėjo, neišėjo, grįžo ištreniruotis, kada grįžo. Būtų galima stebėti realiu laiku visą tą veiksmą. Tai nebūtų didelė suma pinigų, tai būtų labai paprastai rengiama, būtų labai lengva užsakyti ir nusipirkti. Tai yra neprabangos prekė, kur galėtų įsigyti vidutinės pajamas uždirbantis gyventojai. Yra daug dalykų spręstinų, ko mes norėtume kažkur. Tai tas baimės išspręs visą kitą, bet ne visos jos yra monetizuojamos. Ne viską yra investuojama, ne viską yra daroma. Tai šitas tai nepasirodė patraukli ir aš uždaviau klausimus ir principai į tos savo klausimus atsakymų negavau. Taip, aš nežinau, kas šiai inovatyvus ir gero tokia yra. Pigesnis, patogesnis. Nu, tu inovatyviu nepavadinsi. Pigumu ir patogumu. Nu, patogumų nebent pigesnis, gerai, tai tada, man tada reikia palyginimų. Šiaip aš netikiu tuo, pasakau, bet jeigu vat, man ateina kaip investuotojas, mano klausimas, tai kiek aš uždirbsiu, mano pirmas klausimas, taip? Kiek jūs esate pigesni už kitus? Inovatyvesni, okei, ant kiek? Pasidarius tam tikrus namų darbus, leidžiant jie modifikuoti pačią idėją, praplečiant veiklos kryptis, iš tų startuolių, aš manau, galima būtų padaryti tokį rimtesnį, kaip sakant, startupą, tą vadinkim, pačią idėją. O gal šitą idėją turi būti nedurim pritaikyti kažkam kitam? Iš karto einam prie rozečių lizdų. Turime viziją ir su automobiliais. Nes... Kai turėsi, tada ateikit. Ar tai sakote, šitą idėją, automobiliams pritaikytą idėją būtų... Todėl patentuokit platformą. Jūs dar mažiukai, o tie, kurie daro jau tūkstančiais, dešimtim tūkstančių tokių sistemų, labai greitai tą jūsų idėją paims ir įdėks. Taip kad... Mano patarimas, apginkit savo mintį, jeigu tikrai ją tikit. O kartais nebūtinai investuotojai turi tikėti jūsų idėją. Bet jeigu jūs ją tikit ir norite ją vystyti, vystykit, bet iš pradžių ją užrakinkit. Jie turi dar irgi galimybių kažką tai tobulinti, kažkur tai tą idėją panaudoti ne vien tik tai durims, bet... Kartais ypač moteris užmiršta laidinę, ar įjungti, ar neišjungti, tai tų tokių aplikacijų naujų gali būti žymiai daugiau. Ir jeigu jie kurtų tos idėjos platformą, paskui ją bandytų daugiau naudoti ir taikyti, tai tikrai būtų originalu.
nu, užsidegę, užsivedę, tai mano klausimas ir yra, gal jam reikia kreiptis, ne duris į lygintuvos, o dar kažką kitą. Ir gal tikrai jie gali, komanda tokia stipresnė yra, pasišventi tam reikalui, gal kokį nors susiras kitą taikinį ir taikyti tenai, daryti kažką panašaus. Tai, va, tai gali būti pokytis. Kartais pas tave ateina, pristato verslo idėją ir pasigyvenimas būna puikiai padarytas, bet nu, verslo idėja tokia nelabai gal tinkama, kada gali imtis kažką kitą daryti. Tai tas užsidegimas man patiko. Ir kartais tikrai mes investuojam į komandas, o ne į pačią idėją. Kaip jaučiatės po gerai. Po egzamino? Kaip po egzamino. Gerai, šaunuoliai. Ačiū. Nežinau, truputį baisoka pirmą kartą. Bet manau, kad viskas bus gerai. Atkreipsim dėmesį į pastabas, į komentarus. Nėra tokių strateginių mąstymų. Nu, aš manau, nereikia norėti iš jaunų žmonių strateginio mąstymo, kurie dar studijuoja pirmam kursą. Šiaip tai geras daiktas, kad turi entuziazmą jau ir tas gerai. Bet galbūt ir nesugebėjom pateikti viso apibrėžimo, būtų idėjos, tai gal nepilnai suprato, bet tikėkime pataisysim tos pastabas. Iš pirmo karto tiesiog viską labai sudėtinga pirmo kartu apriepti viską ir papasakot, kad visą viziją susikurtų pats mentorius ir kad galėtų vertinti objektyviai. Mes tik nenorėtume jos sužlugdyti, bet ką, kuris čia ateis. Mes norim tik paskatinti, kad visi judėtų į priekį, bet pragmatiškai mąstytų. Nu, žiūrėsim, bet nu, aš nelabai turiu tikėjimą į tokią. Jeigu pakreipsi kitą pusę, gal kažkas tai. Penktas dalyvis į verslo padangės pakilti susiruošusi bendrovė Mano Sparnai. Jie nori rasti savo vietą be piločių skraidančių aparatų rinkoje. Įmonė rengia be piločių orlaivių pilotų kursus, o taip pat nori šios orlaivius pritaikyti turizmo versle, parodyti keliautojams pasaulį nematytų kampų. Pradžiai fokusuosimės gal ties nuomonę jų ir ką galima būti kalbėt, o pinigus pasiliksim vėlesniam klausimam. Norėtume pradžioje atidirbti patį verslo modelį, o po to žinoti, į ką prašė pinigus. Iš dalies patį save finansuojam ir dar matom galimybę toliau tęsti ir jau didesnį investiciją norėtume tada, kada būsim 100% įsitikinę. Niekas iki jūsų to nesugalvoja? Bando tai daryti, bet situacija yra kokia, kad mes tuo išsiskiriam, kad apsijungiam su amerikiečiais, kurie buvę tokių operacijų civilinių ir karinių ekspertai ir jie sukūrė nuotolinių mokymų visą programą. Ir praktiškai tai yra pirmoji pasaulyje, kur nereikėtų važiuoti kažkokį spec universitetą. 15 metais Amerikoje įvydamas licenzijavimas tokiam darbam ir Europos Sąjungos 16. Tai reiškia, visi turės turėti teisės. Pirminė stadija yra žmonių galvojančių, ką būtų galima gyvenime padaryti, ką būtų galima nuveikti. Visai skirtingos tikrai linijos. Atskirai yra be piločių lėktuvai, atskirai yra mokymai. Ir klausimas, kas svarbiau, ar mokymai, ar be piločių lėktuvai. Tada vėl edukacinės programos. Aš barjerų nematau ir šitas aš kaip tik buvau pas porą draugų, kurie turi tos bepiločius ir jas man da, nesunkiai valdomi jie tenai, visai nuskrido valdas, apžiūrėjo visas, pafotografavo, iš karto į kompiuterį permetė, nuotraukas peržiūrėjom, pamusavom visą kitą ir baimė jokių nėra, bet ar čia reikia kažką mokytis, sako, va, imk bepiloti ir skraidyk. Jūs sako, teisėt, bet yra apribojimai tik tai, kad šitas, ką aš galėsiu daryti. Čia 40 irgi reikėjo teisės visiems išsiimti, ne visi 40 teisės išsiminėjo, ten gal nelegaliai, bet tai, jeigu ten rankos bus tie, kurie skraidys, ten irgi nesunkiai valdomi, tai čia reikia kažko mokytis. Jo, aš manyčiau, kad reikia mokytis ir kiek rodo mūsų statistika, nereikia mokytis, kol nėra draudiminių įvykių. Mhm. Kai tik tai atsiranda draudiminis įvykis, o kaip pavyzdys, tas bepilotis, kur vat, jūs skričiausia filmavote, jis yra kokiu, jeigu tokio dydžio grubiai tariant, tai jis kokia 3-5 kg svorio, plus kamera 1,5 kg, tai galima įsivaizduoti 5 litrų kiberą numesti iki iš 16 aukščio ant galvos. Ir tada viskas aišku bus. Pirmas draudiminis įvykis iš karto bus ieškomas kaltas. Kiek mokymai trunka jūs tam, kad gauti kažkokį pažymėjimą, ar ne, kad iš tokių kursus? Dabar bazinis yra 320 valandų. Yra fantazija, mes vat, norėtum sėdim čia naivą prie neries kranto, vat, įdomu būtų dar pasižiūrėti, kas ten darosi po vandeniu. Sako, lašišų neryje yra taip, paleidžiam lėktuvai, vat, dabar sėdėsim, susidomėję, žiūrėsim, valdysim, tai visą kitą. Noriu, Olgi, faina, varau viską tada darau, gerai, tai šitas, nu, tai dabar 300 valandų mokymų, 2000 eurų, stop, gal aš, kaip ten, gyvūnijos pasaulį, pasižiūrėsiu per televizorių. Nu, tai kol kas, aš manau, skaičių nėra, jūs ten išdirbinėjot viskas, tai, nu, neaiškis skaičių žiūrėsim, nors aš taip, sąžininkai pasakys, kaip investuotojas, tai kol kas taip
pesimistiškai žiūri tą reikalą. Ne dėl to, kad jums pasiseks, nepasiseks, bet man kaip investuotojui tai paprasčiausiai gali būti klausimas. Šiaip realiai esmė ta, gal kad mes apkalbėjom tik tai vieną dalį iš savo startuolio, tai yra tie bepiločiai. Antroji dalis yra edukacinis turizmas. Apie ką mes šiek tiek užsiminėm, tačiau plačiau nekalbėjom. Tai mes tuos bepiločius norėtumėm taikyti. To turizmo srity mes norim kurti paslaugą ar produktą, kurį galima būtų parduoti šeimoms. Kaip praktikui, sakot, šeimai, tai vat sakykime, pabandykime įsivaizduoti, kaip šeima keliauja su vaikais ir turi bepiloti aparatą, ar ne, ir tada turi teisės, ar ne, pažymėjimą, ir tada jie ką daro su to, kaip jie mokosi tėvai, kaip tėvai moko tuos vaikus pažinti. Tėvas atvažiuoja ir traukia tą žuvį ir 8 valandas. Labai sudėtingose sąlygose. Nei žmona, nei vaikai tuo metu negali patirti tos patirties ir nenori, eidami į tą katerį žvejybą. Tai žmona ir vaikai galės su povandeniniu stebėti, kas tenais vyksta. Tai gal jūs tą viską pavadinkit išmaniojų turizmų? O, super. Ačiū. Gimsta geros idėjos. Kadangi, aš sakau, viskas dabar yra išmanu. Tai kažkada su paklausiu, sakau, ar ir meilė dabar yra išmani. Tai visi sako, ne, jį liko tokį, kokie yra. Tai bet išmanus turizmas gali būti. Ir man atrodo, tą, ką jūs darot, galbūt taip ir būtų. Ok, o aš prašau, parodėkit man pinigus. Ačiū labai už idėją. Ačiū. Dėkui jums. Sėkmės. Ačiū jums labai. Nu, nors ką, nors turės gerą pavadinimą. Ponas Bumelis davė idėją apie išmanųjį turizmą. Vis galvom, kaip tai pavadinti? O čia klinkti ir man atrodo superinis. 10 minučių pristatinėjo vieną idėją, po to gale gimė, ai, mes dar turim dar vieną, ta prasme, idėją. Nu, matosi, kad idėja lygmenį plaukė dar. 320 valandų teisės apribojimai, visas yra, visas tai tiesa. Bet toje vietoje užduok klausimą, ar tas žmogus norės tiek laiko mokytis, ar sutiks jisai dar kažką. Aš ne veltui keturatį paminėjau, aš turėjau keturatį, man patikdavo laukais lakstyti. Kai valstybė įvedė tai, kad aš turiu gauti traktoristo teisės, aš sakiau keturačių. Aišku, buvo įdomu, kad investorius nenorėtų duoti pinigų, bet mes jo ir neprašėm. Nes mums dabar pinigų nereikia tol, kol 100% nepatikrinsim savo idėjos realumą. Laidos mentoriai išklausė 5 prezentacijas. Vieniems verslininkams sekėsi geriau pateikti savo verslo idėją, kitiems dar reikia gerokai pasitempti. Kaip seksis, pamatysite kitose laidose. Na, už savo nuomonę apie laidose matytas verslo idėjas galite išsakyti ir jūs balsuodami portale Delfi. Kitoje laidoje matysite. Produkto tobulintys verslininkai atsidūrė ligoninėje. Štai čia mūsų reanimacijoje yra naudojamos lovos. Klientų medžioklės pradžiamokslis. Ar nupirktai pietus geriau nei stendas parodoje? Kuo daugiau galvos skausmų jūs sprendžiate, tuo jūs esat patrauklesni. Laida pristato Mita. Laidos globėja Ūkio ministerija. Laida finansuojama Europos regioninės plėtros fondo lėšomis.